Buongiorno, sveiki atvykę į 4 dienų nuotykį Bike Adventure Lenkijoje. Tai pasižiūrim, kas Bike Adventure startiniam pekė. Chain cleaning sponge, kažkokia kempinėlė. Čia bus finisherio marškinėliai. Jos pakuosim vėliau, kai finišuosim. Keli kandukai. Ja, čia tikriausiai druska. Gertuvė. Taip, turim labai didelius lipdukus. Šitas nuolaidas ir labai nemenko dydžio numeris. Gerai, einam ruoštis ir važiuosim link starto. Taigi pirmos dienos iššūkis Stage 1, 28 km, kiek daugiau nei 700 metrų sukilimo. Rinkausi šį kartą Classic distanciją, nes vėlgi noriu paturistauti po varžybų, nebūti visiškai pervargęs. Tai leidžiamės liftu ir keliaujam startą. 30 seconds to go. 4, 3, 2, 1, start! Zaczynamy Bike Adventure na dystansie krótszym. Classic startuje. Su ferverkais startuojam. Classic distancija 166 dalyviai. Tai pradžia buvo neutralizacija pro miestą. Čia jau vaizdai iš starto. Ir kaip pastebėjau, lenkai mėgsta, iš karto pradėsim į įkalnes. Pats miestelis beje labai gražus, Šklarska Poremba, netoli Čekijos sienos, tai tikrai labai gražus turistinis miestelis. Ir ką čia pamatyti? Na ir aišku, puikiausiai kalniukai aplink tą miestą, tokiom daugiadieniam varžybom. Na, turėjau problemų iš tikrųjų prieš varžybas, atvykęs į miestelį, supratau, kad viena iš SRAM baterijų neveikia, tai teko važiuoti į miestelį pas vietinius meistriukus ieškoti baterijos. Tai tą pavyko gauti prieš varžybas ryte. Tai tokio streso buvo. Na, o kita maža problemėlė, tai Garmin kompiuterio laikiklis, kuris sunkiai belaiko mano kompiuteriuką, tai teko dar su izoliacija padirbėti, jį prikabinti stipriau. Na, čia puikiausios nuokalnės, dideli greičiai. Sunkiai pradžiai įsijungiau į varžybas. Pirmus kilometrus kažkaip iš vis nei galva, nei kojos nedirbo, nežinau, gal išmušė tie gražus vaizdai, turistavimai, bet neužilgo štai važiuosime į akmenų zoną ir čia iš karto atsibudau. Dideli akmenys, daug šaknų, sunkus tikrai ruožas ir labai netrumpas, tai ne kartą teko ir išsisekti, štai ir kamščiai priekyje privertė tą padaryti. Na, tokia tikrai nelengva varžybų čia vieta. Sunkiai čia dalyviai priekyje sekėsi, tai stabdė truputį visą vilkstinę. Bet aišku, kartais geriau gal būti saugesniam negu virsti ant tokių akmenų ar kažkaip kitaip sugadinti techniką arba blogiau sužaloti save. Padangos vėlgi Wolfpack Speedai, 2,4 pločio. Priekinis kardanas šiandien užsidėjau 32, nedidelis, bet žinau, kad tikrai nemaži ilgi bus įkopimai. Tai nenoriu kažkaip nukankinti savo ir kelio ir tų kojų per daug sudeginti. Visgi 4 etapai laukia, tai 4 dienos iš eilės. Tai tikrai bus ką veikti, ištverti viską.
Šioje vietoje išsiskiria Pro Classic distancijos. Pro, jeigu nepameluosiu, važiavo net 60 km, tai tikrai nemenkos distancijos ten. Čia priartėjom prie vieno statesnių tokių kalniukų. Asfaltinis ruožas, bet tikrai status. Užkopus į kalną turim single tracką, vėlgi akmenuotas, darbinis, techninis toks ruožas. Nebuvo tiek daug to vadinamo flow kaip muflonuose. Tai čia jau jaučiasi, kad iš karto tokios, sakyčiau, rimtesnės varžybos, sudėtingesnės varžybos. Kaip sakant, laiptelis į viršų. Tai va, turėjom ir kamščių, štai per akmenis tokio dydžio reikia pravažinėti, tai labai nelengvas irgi ruožas čia. Dabar redaguodamas medžiagą matau, kad DJI tikrai neperteikė to akmenų dydžio, tų dropų dydžio nuo akmenų. Tai viskas tikrai realybėje brutaliau atrodo. Čia Paulius Čeponis iš Lietuvos, Real Bean narys, lenkia mane, važiuoja toj pačioj distancijoje ir toj pačioje grupėje. Tai antroje varžybų dalyje vis jį karts nuo karto priekyje pamatydavau. Tai tokia motyvacija buvo, tai linkėjimai tau, Pauliu, jeigu žiūri. Čia privažiuojam prie vienos nuokalnės pilnos šaknų duobių. Toks dropas nuleistas iki galiai. Reikia stebėti, neįkristi kur nors, pasigauti kokios duobės ratą. Priekį važiuoja Lenkijos varžovas, tai matau, kad tikriausiai ne pirmą kartą čia važiuojantis, matosi, kaip gerai paima trajektorijas, tai stengiausi jį kartoti, sekti jo pėdomis. Po ilgų nuokalnių tikrai blauzdos pavargsta ir kojos tokios sumedėjusios jaučiasi. Čia atvažiuojame tokį šlapesnį kalniuką, bandom nenulipt, įveikti jį. Priekyje dalyviai, matau, nebesikankina, tai stabdo truputį eismą, tenka ir man sustoti, išsisekti, bandom šiek tiek pahaikinti. Skardžiai didumas. Miškingos vietos čia, skardžiai nemenki, tarp medžių. Štai privažiuojam fit zoną, pasiemu tik tai vandens šiek tiek atsigavimui, nes dabar laukia viena ilgiausių įkalnių. Tai 18 kilometras buvo, štai karpau medžiagą įkeliu 19, 20, tai galite įsivaizduoti, kad visą šį laiką non-stop lipi į kalną. Tik 21 kilometrą prasideda nuokalnė, tai šitas kalniukas nemažai jėgų atimė. Bet pačiame finiše kažkaip pradėjau gaudyti priekinius varžovus. Keletą varžovų pavyks aplenkti iki pabaigos. Toks greitesnis ruožas čia. Likus 3 kilometrams iki finišo dar vienas aštresnis toks sukilimas. Čia vietomis procentai siekia ir 30. Tai smėlingas, šaknų pilnas dar vienas kalniukas.
Priekyje mačiau 2 varžovus, tarp jų ir Paulių. Tai vat bandau kaip motyvaciją dar paspausti, pasivyti kuo daugiau varžovų iki finišo. Vaizdų turim gražių. Štai tai dar vienas varžovas aplenktas ir lieka tik Paulius priekyje. Štai paskutinis nusileidimas iki finišo, irgi labai greitas ruožas. Dėja, Paulius šiandien nepavyks man pagauti, bet džiaugiuosi tuo pirmuoju tuo etapu. Pavyko truputį atsibusti, reikia persiorientuoti nuo gravelį į MTB. Na ir susikaupti ir tęsti varžybas ir to. Ačiū visiems palaikiusiems, žiūrėjusiems šį video, ačiū paspaudžiat like, prenumeruojat kanalą ir manau susitiksime labai greitai antrajame etape. Iki. To jest Tomasz Pazameckas, również Litwa.